norėčiau visų pirma pasveikinti pieno žvaigždės, nes tikrai stengiasi ir aišku, ryškiai matyti, kad jiems pritruko žaidėjų rotacijai. Babkauskas šiandien nežaidė dėl traumos, paskui gali dar Lauk gavo traumą, tai jiems buvo ypatingai sunku. Bet tikrai buvo labai talentinga komanda atako ir mum reikėjo stengtis. Ir džiaugiuosi už savo komandą iš tikrųjų, kad visi pelnė taškus, labai dalinomės kamuolių, kova dėl kamuolių buvo gera. Išnaudojo mini persvaras ir džiaugiuosi, kad ateina susiklausimas tarp komandos žaidėjų. Aišku, ypatingai džiaugiuosi, kad po eilės nesėkmių, kurios tikrai atsiliepia ir kerta per psichiką, ir žaidėjai pergyvena, bet šios rungtynės parodė, kad mes tikrai esam ta komanda, kuri vis laik kovoja, ir nežiūrint į mūsų tą nesėkmių ruožą, mes tikrai esam alkani pergalių, norim, kovojam. Ir džiaugiuosi už žaidėjus, kad rodo tą psichologinę stiprybę. Ir tai yra svarbiausia, ir tikrai mes palaikom vieni kitus, ir komandą, ir visi, ir džiaugiuosi, kad ta atmosfera tvyro, ir ne tiek rūbiniai, tiek aikštėj, ir linkiu tą išlaikyti. Ačiū. Kiek svarbu psichologiškai buvo pasiekti būtent tokią dominuojančią, užtikrintą pergalę nuo pirmo ketvirčio, energingai paimt varžovus ir užtikrintai triumfuoti rinktynėse? Pergalė vis laik geriau negu pralaimėjimas, taip, bet aš manau po tos, ypatingai po tų nesėkmių, kur eilė nesėkmių, ten vieno taško, paskutinės atakos, ten klausimas buvo ir vienose, ir kitose, ir trečiose rungtynėse, ir matau tikrai, kaip komanda pergyvena tą išgyvena, ir tikrai džiaugiuosi, kad šios pagal rezultatą gal lengvos rungtynės, bet psichologiniu požiūriu pasiekti pergalę vis tiek reikia, ir tikrai super koncentracija buvo, jokio atsipalaidavimo, ir tai yra svarbu išlaikyti tą ir nebanguoti, kad mūsų žaidimo kreivė nešokinėtų aukštyn žemyn. Tai buvo labai svarbu ir aš džiaugiuosi dėl komandos už tai. Tai kaip sekasi ieškoti to pastiprinimo, kurio taip turbūt laukiat jūs, visi laukia? Visi laukia, suprantat, pastiprinimas turi būti ne kiekybės, o kokybės atžvilgių, ir mes tikrai dirbam tuo klausimu, tikrai esam, aš tikrai gaunu ir daugelį ir žinučių, ir iš fanų, ir iš visų kada, ir toks jaučiasi spaudimas ir noras, aišku, tuo pačiu, bet noriu užtikrinti fanus, kad mes tikrai dirbam to klausimu, nenorim imti tik dėl kiekio žaidėjų, norim, kad tai būtų ryškus veidai pas mūsų komandoje, jei išeis tą padaryti kuo greičiau, ir mes tikrai esam ne tik fanai linki klubų ir komandai sėkmės ir gerovės, o mes tikrai dirbam dėl to, kad tai būtų, ir aš prašau to supratimo, ir tikrai šiti žaidėjai, kur yra dabar, jie daro viską, kad parodytų, kad kompensuotų tą, ir aš džiaugiuosi už juos, ir šiai dienai negaliu dar jums nieko pasakyti, bet tikiuosi, vis tikiuosi, ir galų gale kažkas vis tiek gims. Pasakykit, kas stabdo tas paraiškas? Nėra žaidėjų rinko, ar tiesiog finansinės galimybės ribotos? Nesakysiu. Dabar laukia daug rungtynių iš eilės namuose, ar labai palengvins tai darbą? Be abejo, mums ypatingai buvo sunku, tikrai, kai reikėjo žaisti 3 išvykas Europos taurį ir 2 išvykas sukrito tiek Utena, tiek Klaipėda išvyko Lietuvoje. Kelionės, maža rotacija, įtampa, nesusiklostė rungtynių pabaigos, ir ne tik, manau, tas įtakojo, kad mums buvo labai sunku tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Šiai dienai dabar žaisti seriją namuose, tai nereiškia, kad bus automatiškai pergalė, tai reiškia, kad mes galėsim sutaupyti laiko pasiruošimui ir mažiau keliaujant, ir prie mažos rotacijos tikiuosi, kad tai atsilieps mūsų fiziniam stovyje, kas atsilieps, aišku, ir psichologiniam stovyje.